Labą dieną. Šiandien 35 pozityvios disciplinos pamoka ir ją na, atėjo patikrinti kokybės kontrolės vadovas Lokis. Nes jam labai patinka pozityvi disciplina. Jis žiūrėjo visas pamokas ir nusprendė, kad šiandien norėtų sudalyvauti live transliacijoje. Taigi, Loki, pradedam gerai. 35 pamoka yra apie natūralias pasekmes. Va, Loki, mes galime iš karto, mes kaip tik prieš transliaciją su Lokiu daug diskutavome apie ponę, kuri komentavo 34 pamoką, sakydama, kad aš tai sakau, tai bausmė, tai pasekmė. Tai žinokite, na, geriau būtų sakyti pasekmė, bet dar geriau būtų, jeigu, kad ir sakysite bausmė, bet kad iš tiesų jūsų elgesys būtų pasekmė. Dėl to, kad, na, kaip ir rašiau komentare, mes dar nesame pratę vartoti tikrai tų žodžių, kuriuos reikėtų vartoti. Ir atskyrimas dar gali būti nelabai aiškus. Bet kaip visada, svarbiausia yra tai, ką darome. Nes žmonės mokosi iš mūsų elgesio. Taigi, vaikai tampa tvirti ir geba prisimti atsakomybę bei spręsti pasekmes ir įvairias problemas, kai pasekmės yra kuo natūralesnės, kai jos yra susijusios su elgesiu. Venkite pamokslavimo, kaip jau sakiau ir vakar. Venkite sakyti, aš tau taip sakiau. Būkite empatiški. Būkite empatiški, sakykite, kiaurai peršlapai, tau turėtų būti nemalonus, limpantys ir šlapi rūbai prie kūno. Būkite supratingi, tačiau negelbėkite vaiko. Šiltas dušas arba šilta arbata, manau, tau tikrai padėtų. Ir galiausiai įvardinkite jausmus. Spėju, kad buvo labai gėda, kai visiems vaikams matant, įkritai į balą. Dėl to, kad kai pasekmės yra natūralios, kai mes diskutuojame, kai mes įvardiname jausmus, bei vengiame pamokslavimo, Loki labai nervina, man atrodo, šitai visi, nes Lokis prisimena, kiek yra bausmių matęs, ir sako, vat jam labai sunku yra, kai tai, jam sunku yra, kai žmonės kartais baudžia kitus, ar ne? Tai kviečiu jūs taikyti pozityvios disciplinos principus. Ir taip pat primenu, kad vėliau visą tai atsiranda YouTube kanale, o dabar mes su Lokiu bėgame pramogauti. Iki!